Sveiki visi žiūrintys mūsų kitapus kompiuterio ekranų, sveiki visi esantys čia Kaune ir dalyvaujantys tiesioginėje internetinėje transliacijoje programos Paslaptis karaliai pranašai. Šiandieną jau yra 8 vakaras ir mes šiandieną tyrinėjom Danieliaus knygos 9 skyrių. Jis yra ypatingas skyrius, nes šiame skyriuje mes randame pranašystę apie į Izraelį ateinantį mesiją arba pranašystę apie Jėzų, kuri buvo išpranašauta daugiau negu 500 metų iki jo atėjimo. Taigi, atsiverskime Danieliaus knygą, 9 skyrių ir pradėkime, bet aišku, prieš pradedant mums reikėtų truputį grįžti atgal ir pažiūrėti į ypatingai 8 skyriaus kontekstą. Taigi, po 8 skyriaus regėjimo Danielius jaučiasi nekaip, nes 8 skyriaus 27 eilutė yra pasakyta, kad pasijutau blogai ir sirgau keletą dienų. Taigi, 8 skyriuje Danielius mato regėjimą ir jis nieko nesupranta, jis jaučiasi blogai ir jam Dievas atsiunčia angelą Gavrielių, kuris turėtų jam paaiškinti tą jo matytą viziją, kuri labai tampriai susieta su mažojo rago veikla, kuri tęsiasi 2300 vakarų ir rytų. Ir tas angelas paaiškina iš dalies šitą viziją, bet 8 skyriui 26 ir 27 eilutėje jis tiesiog sako, čia yra pasakotas vakarų ir rytų regėjimas ir jis yra tikras. O tu užanspauduok regėjimą, nes jis yra apie tolimas dienas. Aš, Danielius, pasijutau blogai ir sirgau keletą dienų, bet jaučiau regėjimo baimę ir jo nesupratau. Taigi, Danielius, matydamas tą mažojo rago veiklą, kuri tęsiasi 2300 vakarų ir rytų, jis tiesiog lieka truputį priblokštas ir jį išgazina, kad tai yra laikotarpis, kuris gali simbolizuoti metus. Ir jūs įsivaizduokite, jeigu tai simbolizuoja 2300 metų iki Mesijo ateimo. Aišku, tam, kad Mesijas ateitų, reikalinga šventykla, reikalinga Jeruzalė, reikalinga Dievo tauta, bet praktiškai nieko iš tų trijų nėra. Jeruzalė sugriauta, šventykla sugriauta, Dievo tauta išvaryta į tremtį. Taigi, jis intensyviai ieško atsakymo, bandydamas bent rasti kažkokią nedidelę viltį visoje toje didelėje, manomoje 2300 metų tamsoje. Ir atsiverskime Danieliaus knygą 9 skyrių ir paskaitykime pirmasias 2 eilutes. Pirmaisiais Ahašvero sūnaus Darijaus kilusio iš Medo ir tapusio Chaldėjų karalystės karaliumi metais, pirmaisio valdymo metais aš Danieliaus stengiuosi suvokti knygose, kaip pagal pranašą Jeremiją pasiekusi viešpatis žodį, skaičiuoti metus, po kurių turėjo baigtis Jeruzalės nuniokojimas, būtent 70 metų. Taigi jis skaito pranašo Jeremijo knygas ir jis randa labai įdomų skaičių ir labai įdomią mintį, kad kur pranašas Jeremija sako, kad šita visa tremtis, judėjų tremtis Babilone tęsis tik tai 70 metų. Ir aišku, tai suteikia jam daug vilties. Paskaitykime tas keletą eilučių iš Jeremijo knygos. Taigi Jeremijo knyga 25 skyrius 11 eilutė. Čia yra sakoma, visas kraštas bus nusiautas ir lik šiurpi dykynė. Visos tos tautos vergaus Babilono karaliui 70 metų. Taigi paskaitykime dar vieną eilutę, tai yra Jeremijo ta pati knyga 29 skyrius 10 eilutė. Taip kalba viešpats. Tik pasibaigus 70 Babilono metų aplankysiu jūs ir įvykdysiu savo malonės pažadą sugražinti jūs į šią vietą. Taigi mes matome, Danielius skaito Jeremijo knygą ir jis supranta, kad ta visa tremtis tęsis tik tai 70 metų, kol egzistuos Babilonas. Ir kai mes jau skaitėme 9 skyriaus pradžioje, jis jau gyvena ne babiloniečių imperijos metu, bet medopersų, ne per seniausiai pakeitusių Babilono imperiją. Taigi jis suvokia, kad tas išvedimas, tas džiaugsmingas Dievo išvedimas savo tautos ir sugražinimas į pažadėtą žemę iš tikrųjų nėra už kalnų ir jis labai intensyviai bando suvokti tą skaičių ir kaip jį skaičiuoti. Paskaitykime į dar vieną tekstą, tai antroji metraščių knyga, 36 skyrius ir skaitykime nuo 20 iki 21 eilutės, kur yra sakoma, išlikusios nuo kalavijo jis,
Nebukadnecaras išvarė į tremtį Babilonę. Ten jie tapo jo ir jo sūnų vergais, kol neįsigalėjo persų karalystė, kad įvyktų per Jeremiją ištarta žodis. Kol atsilygins už savo nešvestus šabus 70 metų, kraštas laikysis šabo nuniokotame krašte. Ir tai yra labai svarbus tekstas, kuris paaiškina priežastį, kodėl judėjai atsirado Babilono tremtyje ir kodėl būtent jie ten turėjo būti 70 metų. O priežastis yra paprasta, kaip šitame tekste sako mums, Dievas ištrėmė juos 70 metų į Babilono tremtį, kai bausmė už tai, kad jie nešventė šabo metų. Ir apie tai mes galime paskaityti kunigų knygoje, Sename testamente 25 skyriuje, nuo 2 iki 5 eilutės. Kalbėsi izraelitams ir sakysi jiems, kai ateisite į kraštą, kurį jums duodu, tas kraštas turės švęsti šabą viešpačiui. 6 metus genėsi savo vynogyną ir nuiminėsi derlių, bet 7-aisiais turės būti žemėj visiško poilsio šabas. Šabas viešpačiui, savo lauko negenėsi ir savo vynogyno negenėsi. Taigi Dievas kalba apie tai, kad izraelitai kas 7 metus turėjo švęsti šabo metus. Tai reiškia, kad visus metus tiems metams prasidėjo, tuos 7 metus jie turėjo nei sėti, nei pjauti, nei ginėti, nieko nedirbti ir praktiškai gyventi iš tų vaisių ir leisti žemėj pasilsėti. Bet aišku, jie to nedaro ir Dievas dėl to juos nubaudžia. Ir iš tikrųjų labai įdomu, kad Dievas juos baudžia 70 metų tremties už praeitus Izraelio tautos 490 metų, kurių metu jie nešventė tų kas 7, tai yra 70 šabo metų, ir Dievas tokiu būdu juos prievarta išsiunčia į Babiloną arba nubaudžia, įsiūsdamas į Babilono tremtį ir priversdamas 70 metų, kaip ir tų šabo metų, ilsėtis Babilono tremtyje ir leisti tai žemei tiesiog būti nedirbamai. Taigi, Danieliaus knygoje ypatingai nuo 21 iki 23 eilutės mes skaitome toliau. Dar man tebe kalbant maldoje, vyras Gabrielius, kurį anksčiau buvau matęs regėjime, atsirado, greitai skrisdamas pas mane vakaro aukos metu. Jis pamokė mane kalbėdamas ir tardamas, Danieliau, atėjau duoti tau išminties ir supratimo. Kai tu pradėjai maldauti, atsirado žodis ir aš atėjau tau jo paskelbti, nes tu esi labai brangus žmogus. Taigi įsidėmėk žodį ir suprask regėjimą. Taigi, Danielius suvokęs tai, jis pradeda melstis ir atgailauti Dievo, prašydamas už visą tautą atleisti Dievui, kad jis iš tikrųjų vėl galėtų leisti jiems gyventi jo artume ir vadintis jo tauta. Ir jam besimeldžiant tą ilgą maldą, kuri yra parašyta 1-9 skyriaus dalyje, sako eilutės, kurias mes ką tik skaitėm, kad atsiunčiamas angelas Gabrielius, kurio tikslas yra duoti Danieliui išminties ir padėti suprasti regėjimą. Kokį regėjimą? Taigi Danielius ateina tam, kad paaiškintų Danieliui 8 skyriaus regėjimą, kuris susijęs su 2300 vakarų ir rytų. Ir įdomiausia, kad jis ateina paaiškinti šito regėjimo po 13 metų. Taigi 13 metų Danielius gyvena tam tikroji nevilty. 13 metų jis ieško atsakymo, kaip iš tikrųjų yra, ar tas 2300 galimų metų iš tikrųjų yra tokia bausmė. Ir jis intensyviai ieško atsakymo ir jo pagrindinis klausimas yra kodėl. Ir aišku, jeigu jūs norite detaliau galbūt išgirsti kažkokią informaciją būtent apie Danieliaus maldą, jūs galėsite mūsų puslapyje pasieškoti papildomos vaizdinės medžiagos, kur bus būtent kalbama apie Danieliaus 9 skyriaus maldą ir kodėl jiem reikėjo laukti tuos 13 metų, kol Dievas siuntė tą angelą, kad paaiškintų 8 skyriaus regėjimą. Taigi, kaip jau minėjau, 9 skyrius sudaro dvi dalis. Pirmoji dalis tai Danieliaus malda,
supratus, kad Dievas juos tik tai patalpino arba ištremė į Babiloną tik tai 70 metų ir kurio jis atgailauja ir atsiprašinėja Dievą visos tautos vardu. Ir antroji dalis tai yra angelo paaiškinimas, būtent neregėjimas, ne kas nors, bet paaiškinimas Danieliaus 8 skyriaus regėjimo. Taigi, eikime dabar prie tos paties paaiškinimo ir atsiverskime 9 skyriaus 24 eilutę. 77 skirta tavo tautai ir tavo šventajai miestui. Tuomet baigsis nusižengimas, ateis galas nuodėmiai, bus išpirkta kaltė, įvestas amžinas teisumas, užantspauduoti regėjimai ir pranašystės ir patepta tai, kas švenčiausia. Taigi 24 eilutė mums sako, kad 77 yra skirta tavo tautai ir tavo šventajam miestui Jeruzalei. Taigi 70 × 7 ir mes gaunam 490, sakykim taip, dienų. Bet jeigu mes pagalvotumėm logiškai, tai negalėtų būti dienos 490 dienų, kadangi tai yra tik tai metai ir 4 mėnesiai ir tai yra iš tikrųjų per mažas ir per trumpas laikotarpis duotas tautai ir šventajam miestui. Todėl vėl pritaikydami vienos dienos, kuri lygi vieniems metams principą, mes galime aišku paskaityti skaičių knygoje, prisiminti 14 skyrių 34 eilutę, kur sakoma, 40 dienų praleidote žvalgydami kraštą, 40 metų kentėsite už savo kaltę, metus už kiekvieną dieną. Tad 490 dienų šitoje vietoje, šitame aiškinime yra prilygsta 490 metų. Ir čia iš tikrųjų yra įdomi detalė, per kurią mes galime matyti, kaip Dievas mato Izraelio istoriją. Taigi, už 490 metų, kurių metu jie nešventė 70 būtent tų šventinių šabų, tai kas 7 šabų, jis išsiunčia 70 metų į Babilono tremtį ir paskui jis duoda 490 metų kaip galimybę pasitaisyti, kaip malonės laikotarpį, per kurį jie patys turi pasitaisyti, patys turi pasiruošti ir paruošti likusi pasaulį Mesijo atėjimui. Toliau mūsų tekste sakoma, kad šitas laikotarpis 77 arba jau dabar 490 metų yra skirta tavo tautai ir tavo šventajam miestui. Labai mums svarbu suprasti, kad būtent kai kalbama apie žodį skirta, iš tikrųjų sakoma, kad tai yra atkirsta, atpjauta. Ir aišku, klausimas nuo ko. Kadangi angelas Gabrielius atėjo paaiškinti 8 skyriaus regėjimo, taigi tas atkirtimas vyksta nuo 2300 vakarų ir rytų. Ir aišku, kadangi čia jau yra 490 metų, tai tikrai 2300 nebegali būti dienų. Tai ir vėl greičiausiai ir iš tikrųjų taip yra, pritaikant pranašišką skaičiavimą, tai yra 2300 metų. Taigi, 490 metų yra atkirsta nuo 2300 metų. Skaitykime toliau. Mūsų eilutėje, 9 skyriuje 24, kalbama apie 6 veiksmus, kuriuos atėjęs Mesijas būtent atliks dėl savo tautos. 3 iš jų yra susijęs su nuodėmės panaikinimu ir 3 yra susijęs su teisumo atstatymu. Taigi, ką jisai daro? Jisai atėjo baigti nusižengimus, tai yra kalba apie natūralų ir sąmoningą polinkį maištauti ir laužyti žinomą įstatymą. Ir tai yra susijęs su sandoros laužimu ir iš tikrųjų su sandoros atstatymu. Antrasis yra padaryti galą nuodėmiai. Ir čia kalbama apie nuodėmę, kalbama, kad apie pastovų nepataikymą į taikinį, pastovų netitikimą Dievo standartą, nukrypimo nuo gyvenimo kurso, nuo to moralaus teigiamo elgesio ir mąstymo. Ir trečioji yra išpirkti kaltei. Kalba apie kaltę, kuri ateina pasekoje iškreipto mąstymo. Taigi, visi šitie trys žingsniai kalba apie
blogio visumą, kalba apie tai, kas iš esmės biblinių Senovės testamento suvokimu prilyksta nuodėmiai arba blogiui. Ir apie tai mes galime paskaityti kunigų knygoje 16 skyriuje 21 eilutėje. Pastebėkite tuos pačius tris išsireiškimus. Tad Aaronas uždės gyvam ožį ant galvos abi rankas, išpažins virš jo visas Izraelio kaltes, visus jų nusižengimus, visas jų nuodėmes, sudėdamas ožį ant galvos, o ožį per tam tikrą tikslui paskirtą žmogų išsiūs į dykumą. Taigi, Dievas pažada suteikti ir atleisti ir suteikti nuodėmių atleidimą ir panaikinti jas per savo siūstą į Mesiją. Negana to, kalbama apie sekančius tris veiksmus, kuriuos atėjęs Mesijas atliks dėl savo tautos ir ne tik. Taigi, pirmasis įves amžiną teisumą. Kalba apie kažkokios naujos visuomenės eros pradžią, kurios pagrindą sudarys Dievo principai, tai būtent teisingumas, teisumas ir gailestingumas ir visa kita, kas būdinga yra Dievo karalystei. Mes galime apie tai paskaityti, ypatingai tai gerai matosi Jėzaus gyvenime, taigi Luko Evangelijoje 4 skyriui nuo 16 iki 20 eilutės mes skaitome. Jėzus parėjo į Nazarą, kur buvo užaugęs. Šabo dieną, kaip įpratęs, nuėjo į sinagogą ir atsistojo skaityti. Jam padavė pranašo Izaijo knygą. Atvyniojęs rytinį, jis rado vietą, kur parašyta: Viešpaties dvasia ant manęs, nes jis patepė mane, kad neščiau gerąją naujieną vargdieniams. Pasiuntė skelbti belaisviams išvadavimo, akliesiams regėjimo, siuntė vaduoti prislėgtųjų ir skelbti Viešpaties malonės metų. Suvyniojęs rytinį, Jėzus grąžino jį patarnautojui ir atsisėdo. Visų sinagogoje esančių akis buvo nukreiptos į jį. Taigi, ką Jėzus paskelbė toje sinagogoje tą šabą, skaitydamas iš Izaijo knygos teksto? Ogi jis paskelbė jubiliejinius metus. Matote, Senam testamente, kur yra kalbama apie to šabo metus, kas 7 metus, kur tiesiog žmonės turi švęsti šabo metus, nedirbdami ir leisdami žemėj pasilsėti. 50-ieji metai buvo vadinami jubiliejiniais metais, kurių metu reikėjo ne tik tai nedirbti žemės, nieko neveikti, bet taip pat ir gražinti skolas, išlaisvinti tuos, kurie buvo įsiskolinę ir per tai patekę į vergiją. Taigi, Jėzus paskelbė, įveda teisingumą, Jėzus paskelbė nuo tos dienos jubiliejinius metus, išlaisvinimo metus, išgelbėjimo metus ir ne tik tai savo tautai, bet visai žmonijai. Negana to, mūsų tekstas 9 skyrio 24 eilutėje sako, kad taip pat Mesijas ateis ir užantspauduos regėjimą ir pranašystę, tai yra išpildys visą, ką šis regėjimas kalba ir pranašauja. Ir taip pat jis pateps švenčiausiąją vietą. Tai nurodo į dangiškosios šventyklos tarnystę, kuri bus pradėta danguje ir pasak Naujo Testamento, kai Jėzus įžengė į dangų ir buvo karnuotas ir buvo tiesiog pateptas būti vyriausiai kunigų dangiškoje šventykloje, tai įvyko per sekmines ir būtent šis tekstas ir kalba, kad dangiškoji šventykla danguje bus patepta šiam Jėzaus tarnavimui kaip vyriausiajam kunigui. Taigi, ką mes suprantame ir matome būtent Danieliaus tame 9 skyriuje ir iš šių eilučių. Taigi mes suprantame ir ypatingai Danieliaus malda mums labai gerai atskleidžia, kad Danielius melsdamasis suvokė, kad visa Izraelio tauta yra sutepta maištu, bėgimu nuo Dievo, nenoru būti su juo ir tarnauti. Jis suvokė, kad jis arba pati tauta negali savo pačiai padėti. Jiems nereikia pagalbos, jiems reikia išgelbėjimo, jiems reikia Dievo įsikišimo, kuris pakeistų jų širdį, kuris padarytų tą operaciją jų širdise. Jiems reikia Mesijo ir jie yra pasiruošę tam. O dabar skaitykime toliau 9 skyriaus 25 eilutę.
Todėl žinok ir suprask, nuo to laiko, kai paskelbta žodis atnaujinti ir atstatyti Jeruzalę, iki pateptojo vado bus 7 septynetai ir 62 septynetai. Ji bus atstatyta su aikštėmis ir apsauginiu grioviu ir tai įvyks priespaudos metu. Tai yra labai svarbus tekstas, kadangi šitas tekstas mums parodo atskaitos tašką būtent tų 490 metų. Taigi, Biblijoje yra užrašyti 3 įsakai ir čia kalbama, kad būtent nuo to įsako, kuris leis atstatyti Jeruzalės miestą ir reikia skaičiuoti tuos 490 malonės metų Izraeliui. Taigi, pirmasis įsakas tai buvo karaliaus Kyro, Medopersijos karaliaus Kyro įsakas 538 metais. Ir tas įsakas buvo, tuo įsaku buvo leista atstatyti Jeruzalėje esančią ir sugriautą šventyklą. Ir apie tai jūs galite plačiau paskaityti Ezros knygoje pirmame skyriuje nuo 1 iki 4 eilutės. Antrasis įsakas tai yra Medopersų karaliaus Darijaus 1 įsakas, užrašytas Ezros knygoje 6 skyriuje nuo 1 eilutės iki 12 eilutės ir juo jis leido tęsti sugriautos Jeruzalės šventyklos atstatymo darbus, kadangi grįžę izraelitai ir pradėję atstatinėti tą šventyklą, susidūrė su vietiniu gyventojų pasipriešinimu, įvairiausios intrigos, įvairiausi trukdymai ir reikėjo pakartotino įstatymo, kuris būtų praėjus tam tikram laikui po Kyro įstatymo vėl būtų surastas ir vėl iš naujo leista jiems atstatyti tai, ką Kyras jiems leido prieš daugiau nei 20 metų. Ir trečiasis įsakas, tai yra 457 metais Medopersų karaliaus Artaxerxo 1 įstatas, kuris leido atstatyti Jeruzalės miestą. Ir čia mes galėtumėm paskaityti mūsų tekstą iš Ezros knygos 7 skyriaus nuo 25 iki 26 eilutės, kur yra sakoma: O tu, Ezra, kreipiasi karalius Artaxerxas, paskirk pareigūnus ir teisėjus pagal užrašytą tavo dievo išmintį, kad jie teistų visus užupio srities žmonės, žinančius tavo dievo įstatymus. Turite pamokyti tuos, kurie jų nežino. Kas nepaklus tavo dievo įstatymui ir karaliaus įstatymui, turi būti nubaustas nedelsiant ar mirtimi, ar tremtimi, ar turto atėmimu, ar įkalinimu. Taigi, jūs matote dabar visus tuos įsakus, kurie buvo nuo 538, paskui 519 metais ir paskutinysis, trečiasis, kurį ką tik mes žiūrėjome, 457 metais. Ir praktiškai tai apima beveik 81 metų laikotarpį, per kurį aišku buvo 516 metais atstatyta Jeruzalės šventykla, bet 25 eilutė sako, kad mums reikia skaičiuoti tą atskaitos tašką būtent nuo Jeruzalės miesto atstatymo. Taigi po 81 metų įvairiausių trukdymų, įvairiausių intrigų, galiausiai karalius Artaxerxas 457 metais leidžia izraelitams, leidžia Ezrai grįžti ir pradėti atstatyti Jeruzalės miesto sienas. Ir labai iš tikrųjų svarbu, kad mums tekstas sako, jis leido atstatyti aikštes ir griovį. Ir tai nekalba tik tai apie kažkokią paprastą aikštę, nes senoviniais laikais aikštės buvo tos vietos, kur buvo daromi įvairūs sprendimai. Praktiškai tai buvo vykdomosios valdžios sugražinimo, simbolizuoja vykdomosios valdžios sugražinimą. O aišku, griovys simbolizuoja apsauginės sienos atstatymą ir tam tikros autonomijos sugražinimą Judai. Taigi mes matome, kad karalius Artaxerxas būtent suteikia tą teisę, suteikia autonomiją Judėjai Medopersijos imperijoje tiesiog leisti įsakymus, bausti žmonės sulig Dievo įsakymu, turėti miesto sienas, kurios apgintų juos nuo priešų ir taip tiesiog gyvuoti ir gyventi toliau. Ir taip pat mums tekstas 25 eilutėje sako, kad tai įvyks priespaudos metais. Ir iš tikrųjų tas Jeruzalės miesto atstatymas, visokeriopas atstatymas ir valdžios ir paties miesto truko 49 metus iki 408 metų. Ir mes aišku kalbame apie datas prieš Kristų. Ir paskutinė eilutės dalis sako, kad
iki pateptojo vado. Taigi, tad žinok ir supras, nuo to laiko, kai paskelbtas žodis atnaujinti ir atstatyti Jeruzalę iki pateptojo vado bus 7 septynetai ir 62 septynetai. Taigi, bet galbūt dabar mums reikėtų tiesiog pasižiūrėti į tuos 490 metų, kaip jie yra skirstomi. Taigi, pasak šitos eilutės, mes matome, kad šitie metai yra skirstomi į 7 savaites, į 62 savaites ir į 1 savaitę. Arba į 49 metus, tai sudaro 7 savaites, 434 metus, kurios sudaro tą 62 savaites, ir 7 metus, kurie sudaro 1 savaitę. Taigi dabar, žinodami tai, skaitykime toliau 26 eilutę. Po 62 septynetų pateptasis bus nužudytas, bet ne dėl savo kaltės, o teisiančio vado tauta sunaikins miestą ir šventyklą. Jo galas ateis lyg potvinis, iki pat galo vyks karas ir skirtasis niokojimas. Taigi, mums tekstas sako, kad po 62 septynetų arba 62 savaičių arba 434 metų. Ir mums labai iš tikrųjų svarbu suvokti būtent šitą eiliškumą. Tai reiškia, kad visa tai įvyks praėjus 7 savaitėm arba tiem 49 metam ir praėjus 434 metam. Tai reiškia, iš tikrųjų, apie tai, ką kalbama 26 eilutėje, kur sakoma po 62 septynetų arba savaičių, iš tikrųjų kalba po 69 savaičių arba 483 metų. Ir mes dabar galime pažiūrėti į tuos skaičius su datomis. Tai reiškia nuo 457 metų prieš Kristų ir to 69 savaitės arba 483 metai sudaro, pasiekia 27 metus po Kristaus. Taigi, kuo yra ypatingi šitie 27 metai po Kristaus, ogi tuo, kad tai buvo laikas, kada įvyko Jėzaus krikštas, arba patepimas tarnystėje, arba kitais žodžiais, kada Jėzus pradėjo savo tarnystę Judėjoje. Taigi, apie kokius įvykius kalbama po būtent tų 69 savaičių mūsų tekste 26 eilutėje. Taigi, po 62 septynetų, kaip mes jau žinom iš tikrųjų, po 69 savaičių, pateptasis bus nužudytas ir ne dėl savo kaltės, o teisiančio vado tauta sunaikins miestą ir šventyklą. Taigi sakoma, kad būtent po to 69 savaičių, po 483 metų, nuo 27 metų įvyks kažkokie labai du esminiai ir svarbus įvykiai. Pirmasis, kad Mesijas, tas pateptasis arba tas lauktasis bus nužudytas. Ir mes žinom iš istorijos, kad tai įvyko 31 metais po Kristaus. Ir kad Jeruzalės miestas ir jo šventykla bus sunaikinti. Ir tai įvyko 70 metais po Kristaus. Toliau mums tekstas sako, kad teisiančio vado tauta sunaikins miestą ir šventyklą. Ir aišku, šitame tekste mes kalbame ir matome du princus arba du vadus. Vienas tas princas Mesijas, pateptasis arba Jėzus, o antrasis yra ateisiantis vadas, kurio tauta sugriaus tą miestą ir šventyklą. Taigi tie žmonės arba ta tauta, to ateisiančio vado, kuris sugriovė tą miestą ir šventyklą 70 metais po Kristaus, tai buvo romėnai ir tai buvo Roma, Romos imperija, ir tai iš karto mums yra užuomina, kad tas ateisiantis vadas būtent yra kažkas, valdžia, kuri būtent kils iš Romos imperijos, ir tai yra jau netgi tokia tiesioginė nuoroda į mažąjį ragą ir į popiežišką Romą. Toliau sakoma, kad jo miesto galas ateis lyg potvinis. Ir tai vėl kalbama apie patį Jeruzalės miestą, jo sunaikinimą, kad Jeruzalį galą padarys įsiveržusi romėno kariuomenę ir kad tai bus kaip potvinis. Ir aišku, Izaijo knygoje 8 skyrius 7 ir 8 eilutėje mes skaitome, ką simbolizuoja potvinis. Viešpats tvindo jiems upės vandenis, raunius ir galingus, Asirijos karalių ir visa jo galybė. Ji užlies Judą, užtvindis ir nutekės, bus apsėmusi net iki kaklo, Emanueli.
Jis išties savo sparnus virš viso tavo plačiojo krašto. Taigi potvinis čia simbolizuoja ne ką kitą, kaip visą naikinantį kariuomenės įsiveržimą ir aišku, pasidomėjus istoriją, praktiškai 70-aisiais metais tai ir įvyko, kai romėnai būtent sunaikino Jeruzalės miestą, sugriovė ir šventyklą. Ir toliau mums tekstas sako 26-oje eilutėje, kad iki pat galo vyks karas ir skirtasis niokojimas. Reiškia, po tų 69 savaičių, po 27 metų kažkada, neapibrėžtas laikotarpis, vyks praktiškai net po Jeruzalės sunaikinimo, vyks skirtasis karas ir suniokojimas. Taigi čia kalbama apie tai, kad po 490 metų, malonės metų Izraelio tautai, prasidės mažojo rago siautėjimas, apie kurį mes skaitėme 7 skyriuje ir 8 skyriuje. 7 skyriuje sako, kad to mažojo rago valdžia tęsis 1260 metų, o 8 skyriuje mes skaitėme, kad kurį angelas Gabrielius dabar aiškina Danieliui, kad tas mažojo rago laikotarpis tęsis 2300 metų. Ir aišku, mes matome, kad atkirsti 490 metų yra nuo to laikotarpio ir po to prasideda karas, kurį vykdo būtent ta valdžia, kovodama prieš Dievą ir prieš Dievo tautą. O dabar skaitykime 9 skyriaus 27 eilutę. Vieną septynetą jis sudarys stiprią sandorą su daugeliu. Per pusę septyneto sustabdys aukojimą ir atnašavimą. Vietoj jų bus siaubingoji pabaisa, iki skirtoji pražutis bus išlieta ant niokotojo. Taigi, mums tekstas sako, kad 27 eilutė tarsi paaiškina 26 eilutę, nes 26 eilutė labai bendrais bruožais pasako apie kai kuriuos dalykus, o dabar 27 eilutė tiesiog sukonkretina tuos ir paaiškina 26 eilutę. Taigi, mums tekstas sako, kad vieną septynetą arba tą savaitę jis sudarys sandorą su daugeliu. Taigi, mes matome, kad tas Mesijas sudaro sandorą vieną savaitę su daugeliu, bet per pusę septyneto sustabdys aukojimą ir atnašavimą. Taigi mes turime tą 7 metus arba tos vienos savaitės laikotarpį ir nuo 27 metų iki 34 metų. Aišku, 27 metai tai yra tas laikas, kada Jėzus buvo pateptas, pakrikštytas, pateptas tarnystei. 34 metai yra tie metai, nuo kada Dievas per savo žmonės pradėjo skleisti tą gerąją evangeliją žinę visiems žmonėms, tai yra pagoniškoms tautoms, tai išėjo už Izraelio ribų. O ir sakoma, kad tas Mesijas sudarys tą sandorą ir kuri bus sustabdyta per vidurį. Tai reiškia 31 metais, kai Jėzus miršta. Taigi 31 metais jis miršta ir Evangelijose yra užrašytas tas įvykis, kai Jėzus miršta ant kryžiaus, kai šventykloje uždanga plyšta pusiau, kaip tas aukojamas avinėlis tiesiog išsprūsta kunigui iš rankų, kai vyksta didelis žemės drebėjimas. Ir tai buvo tokie simboliai nuorodos į tai, kad tai, kas vyko šioje šventykloje, praktiškai viskas nebegalioja. Jėzus yra tas tikrasis avinėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes. Taigi, pasak šito teksto, taip jis sustabdo aukojimą ir atnašavimą ir tai, kas tūkstančius metų simbolizavo tie gyvuliai, kurie simbolizavo būtent Jėzaus mirtį ir auką, tai 31 metais tapo realybė. Ir aišku, tai nekalbama apie kažkokios naujos sandoros sudarimą, tai kalba apie senos sandoros patvirtinimą. Taigi, mes matome dabar, kad tie 490 metų apima tą visą laikotarpį nuo 457 metų prieš Kristų iki 34 metų po Kristaus. Tai yra tas visas laikotarpis, malonės laikotarpis duotas Izraelio tautai ir duotas tam, kad Mesijas galėtų ateiti, galėtų panaikinti nuodėmes ir įvesti teisingumą. Ir teisingumą tokį, kuris paliestų visus žmonės ir suteiktų jiems džiaugsmą gyvenimo, tikėjimo ir vilties.
Taigi, toliau mums 27 eilutė sako, antroji dalis sako, kad vieto jų bus siaubinga pabaisa, iki skirtoji pražutis bus išlieta ant niokotojo. Taigi, Mato Evangelijoje 24 skyriuje nuo 15 iki 17 eilutės yra užrašyti tokie žodžiai. Ir Jėzus čia situoja būtent šitą vietą iš Danieliaus knygos. Kai tik pamatysite pranašo Danieliaus paskelbtą sunaikinimo pabaisą stovinčią šventojoje vietoje, skaitytojas teisydimi, tuomet kas bus judėjoje, te bėga į kalnus. Ir iš tikrųjų labai įdomu, kad Jėzus kalba, čia yra tam tikra Jėzaus pranašystė. Jis paima Danieliaus knygos būtent šitą vietą ir sako žmonėms, dar savo tarnystės metu, sako, kad 70-aisiais metais po Kristaus įvyks Jeruzalės miesto sugriovimas ir šventyklos sunaikinimas. Tad jis sako, kai jūs pamatysite tą sunaikinimo pabaisą, ir šiuo atveju tai buvo romėnai, prisertinę prie Jeruzalės miesto ir grasinę žiaurių sunaikinimų, kaip Biblija sako, kuris buvo kaip potvinis, kai jūs pamatysite juos, bėkite iš Judėjos ir bėkite į kalnus ir te būna jums tai ženklas. Taigi, įdomu iš tikrųjų, kad tai, ką padarė romėnai su Jeruzalės šventykla 70 metais po Kristaus, mažasis ragas arba popiežiškoji Roma padarys su dangiškąją Dievo šventykla ir tai, kas susieta su išgelbėjimu ir Dievo tauta, pasak 7 skyriaus 1260 metų, kai šventieji bus atiduoti tai valdžiai į rankas ir kuri darys su jais, ką tik tai nori. O dabar mes truputį grįžkime prie 2300 vakarų ir rytų, kurios mes žinome, kad tai yra jau nekas kita kaip metai. Taigi, 457 metai prieš Kristų tas trečiasis įsakas karaliaus Artakserkso įsakas, tai yra taip pat atskaitos taškas ir šitai datai, šitai 2300 metų datai. Taigi, pasižiūrėkime. Nuo 457 metų, 2300 metų, mus nuveda iki 1844 metų po Kristaus. Taip pat į šią datą, kaip sako, nuo kada prasidės teismas, apie kurį kalba 7 skyriuje, ir po kurio prasidės šventyklos apvalymas. Taigi, 1844 metai tai yra tas laikas, kada, pasak šitos pranašystės, prasideda teismas, kada iš tikrųjų, pasak šitos pranašystės, yra sustabdyta mažojo rago veikla, nes mes matome, kad 1260 metų taip pat įsipaišo į šitą pranašystę, kadangi nuo 538 metų, kada popiežiškąją Romą įgavo visišką valdžią ir galėjo iš tikrųjų disponuoti tą valdžią, kadangi buvo sunaikintos tos trys arijų tautos karalystės, kurios iš tikrųjų grasino ir trukdė popiežiškai Romai augti ir klestėti. Taigi nuo 538 metų iki 1798 metų, kada Napoleono Bonaparto generolas Bertie įžengė į Vatikaną ir suėmė popiežių Pijų VI ir tuo suduodamas didelį ir mirtiną smūgį popiežijai. Taigi po 1844 metų prasideda teismas ir kaip mes jau kalbėdami apie teismą, tai yra laikas, kada mažojo rago veikla buvo sustabdyta, tai yra laikas, kada išteisinami yra šventieji, tai yra laikas, kada yra baudžiami blogieji ir tai yra iš tikrųjų geroji žinia visiems Dievą mylintiems žmonėms. Sveiki visi, čia susirinkę, žiūrintis mus, visiems, kam įdomi tiesa, taip kaip jinai apreikšta Biblijoje. Ir mes jau dabar nagrinėjame 9 Danieliaus knygos skyrių.
Ir devintas Danieliaus skyrius yra ypatingas, aš nenoriu jo išskirti iš kitų skyrių, bet jis yra ypatingas tuo, kad ten yra išpranašautas konkretus laikas. Kaip čia Biblijoje yra pasakyta, kada pateptasis bus nužudytas, kada ateis gelbėtojas, kada jisai bus nužudytas ir kas, kokie įvykiai bus susieti su, visu, su, visu ši, su visa šia pranašystė. Galima kalbėti apie visokias kitokias pranašystės, bet čia jau yra duotas konkretus laikas ir jau mums nebelieka labai daug vietos interpretacijai, mes jau galime konkrečiai pasakyti, ar, tas, ar kas nors išpildė tą pranašystę, ar jos tos pranašystės lieka neišpildytos. Jau kelis kartus, septintą skyrių nagrinėjant ir aštuntą skyrių nagrinėjant, aš visą laiką grįždavau prie žydų, žydų šventyklos, žydų religinių švenčių. Man atrodo, kad jos buvo duotos ne, tik, ne vien tik tais dėl to, kad žydai turėtų ką veikti, kad būtų nuramintas jų religinis jausmas. Dievo tikslas buvo papasakoti per visą šitą liturgiją, per visas tas apeigas, papasakoti žmonėms apie tai, koks jisai ir iš tikrųjų yra. Ir jau kaip praeitą susitikimą mes kalbėjome, kad ta šventykla nurodė ne vien tik tais į tai, kaip Dievas veikia žmonių gyvenime, kaip žmogus gali ateiti pas Dievą, bet šventykla buvo paties Dievo simbolis. Todėl, kai Dievui Mozė, kai Dievas Mozei liepė pastatyti šventyklą būtent taip, kaip jam buvo parodyta, Dievas faktiškai piešė savo paties portretą ir niekas kitas negalėjo pridėti arba atimti prie to, kas buvo parodyta. Dievas norėjo, kad viskas būtų tiksliai padaryta taip, kaip jisai apreiškė. Ir mes matome, kad kova vyksta, taip, vyksta ten Babilono karalystė, kovoja su Medo Persų karalystė, paskui tą karalystę keičia Graikų karalystė, paskui Romos imperija pakeičia Graikų karalystę, bet visos pranašystės tikslas ir jinai vysto ir praplečia supratimą bei aplinkybės to, kas vyksta, ir tikslas yra tų pranašysčių parodyti, kad didžioji ta kova vyksta ne vien tik tais politinėme lygmenyje, bet yra ir religinis aspektas, kuris išryškėja laikų pabaigoje. Ir mes matome, kad tas religinis aspektas labai greitai, labai gerai matosi viduramžiais. Kada krikščionybė įsteigta paties Jėzaus arba žydai nepriėmė Jėzaus mokymo, atstūmė Jėzų ir Dievas tiesiog leido, kad ta evangelija būtų jau nebeapsiribotų vien tik tais žydų tauta, bet pasklistų po visą pasaulį. Biblija mums moko, kad ta krikščionybės, ta pradžia krikščionybės laikui bėgant nukrypo. Ir mes patys krikščionys esame kalti dėl to. Viduramžiais ta oficialioji krikščioniška bažnyčia buvo Romos katalikų bažnyčia. Bet tai buvo visas krikščioniškas pasaulis, aš šiuo atveju vėlgi noriu pasikartoti ir nenoriu primesti arba neteisingai kaltinti konkrečių žmonių, bet tiesiog konstatuoti kaip istorinį faktą, kad viduramžiais krikščionybė nukrypo nuo Dievo idealo. Ir Biblija čia kalba per šventyklos kontekste. Šventyklos tikslas buvo parodyti, kaip žmogus turi ateiti pas Dievą. Ir viduramžiais tas supratimas, jisai iškrypo. Žmonės nutolo nuo Evangelijos. Ir dabar mes prieiname prie devinto skyriaus. Devintame skyriuje yra pasakyta, kad duodamas aišku, labai aiškus laiko nurodymas, kada viskas vyks, išpranašauta kuriais metais viskas įvyks, kada ateis Mesijas, tas pateptasis karalius, gelbėtojas ir kada jisai bus nužudytas. Jau ne kartą aš grįždamas prie žydų religinių švenčių minėjau, kad šventykloje buvo aukojamas savinėlis ir netgi žydų praėjimo šventė, kurią mes vadiname Velykomis, kurios dabar net nebeturi nieko bendro su ta tikraja Velykų prasme. Žydai, kada Dievas išgelbėjo žydus iš Egipto vergystės, jisai prašė paskutinę naktį prieš išeinant į laisvę papjauti avinėlį ir patepti avinėlio krauju savo durų staktas. Tokiu būdu Dievas praėjo
viešpatės mirti nešantis angelas, praėjo pro tas duris, ant kurių buvo kraujo žymė ir tie žmonės, kurie gyveno tame name, buvo išgelbėti. Ir nuo to laiko avinėlio auka simbolizavo kelią, kaip ateiti pas Dievą. Laiške žydams 9 skyriuje yra parašyta 22 eilutėje. Viskas pagal įstatymą yra apvaloma krauju ir be kraujo praleimo nėra atleidimo. Viskas pagal įstatymą yra apvaloma krauju. Kraujas yra tai, kas apvalo. Vėl prisiminkite 8 skyrių, šventyklos apvalimas, ar ne? Viskas būdavo, visur buvo naudojamas kraujas. Ir sako, be kraujo praleimo nėra atleidimo. Jeigu nėra kraujo praleimo, nėra atleidimo. Tam, kad gauti atleidimą, reikalingas, reikia pralieti kraują. Ir šiandien aš noriu užduoti klausimą, kodėl? Kada Jėzus atėjo ir pradėjo savo viešą tarnavimą, Jonas Krikštytojas sako, štai Dievo avinėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes. Pagal žydų tradiciją, apeigas šventykloje reikėjo aukoti nekaltą avinėlį, be kliaudos, tai reiškia tobulą, nesuluošintą, neluošą, ne kažkokią tai sergantį. Tau reikėjo paaukoti avinėlį vietoj savęs. Ir tokiu būdu kažkas mirdavo tam, kad tu galėtum gyventi ir kad tavo nuodėmės būtų atleistos. Ir kadangi Jėzus yra tas Dievo avinėlis, tai nurodė į Jėzų. Jėzus irgi paukojo savo gyvybę, buvo nužudytas kaip tas avinėlis, nekaltas už kaltuosius, tam, kad kaltiesiems būtų galima atleisti nuodėmes ir jie galėtų gyventi. Apie tai sukasi visa Danieliaus knyga, visas Senas Testamentas, visas Biblijos mokymas. Kad mes, kurie nusidėjome, kurie įžeidinėjame, pykstame, mintimis nusidedame, savo veiksmais nusidedame, kad ne mums reikėtų mirti, bet kažkas vietoj mūsų miršta, kad suteiktų mums šansą gyventi. Ir tas kažkas yra Jėzus. Bet vis tiek aš noriu dar tą klausimą panagrinėti. Vis tiek kodėl reikėjo Jėzui mirti? Ar čia kažkokia gale kraujuje? Ar mes garbinam kraują ir kažkaip meldžiamės tam pralietam Kristaus krauju ir tikime į jo stebuklingą galę. Kaip jisai mus išgano, kaip tas kraujas sutaiko mus su Dievu. Aš noriu pakviesti jūs, kad jūs atsiverstumėt pačią pradžią. Aš jau žinau, kad pirmus 3 skyrius, kada mes nagrinėjom, aš vis grįždavau į pradžios knygą, nes man atrodo, pradžia labai dažnai paaiškina tai, kas vyksta po to. Ir mes žinome, kad pradžioje Dievas sukūrė tobulą pasaulį. Viskas buvo gerai. Nebuvo ten jokio blogio. Blogis buvo nereikalingas, kad pažinti gėrį. Viskas buvo gera ir visi gyveno su pasitenkinimu. Dievas pasodino, sukūrė žmogų. Bet prieš sukurdamas žmogų, jisai sukūrė sodą, kurį pavadino Edeno sodu, kuris išvertus reiškia kaip malonumas. Dievas sukūrė žmogų malonumui, gyvenimui su pasitenkinimu. Tačiau Dievas suteikė žmogui galimybę rinktis. Gerai, jisai pasodino 2 medžius – gyvybės ir gėrio ir blogo pažinimo medį. Gyvybės medis simbolizavo, tai vėlgi buvo simbolis pasirinkimo, ką tu nori daryti su savo gyvenimu. Jeigu nori rinktis Dievą ir tai, ką Dievas siūlo, štai gyvybės medis, jis taip ir vadinosi gyvybės medis. Jeigu nori ieškoti savo kelio apart Dievo, štai yra kitas medis, gėrio ir blogio pažinimo medis. Dievo tikslas niekada nebuvo, kad mes blogį pažintume, bet Dievas leido pasirinkti. Rinkis kaip nori. Meilė yra tikra meilė tik tais tada, kada yra pasirinkimo teisė. Ir žmogui buvo ta teisė suteikta. Ir mes skaitome, vėlgi aš pasikartosiu, bet manau tai bus naudinga. 3 skyrius prasideda taip. O žaltys buvo sumanesnis už visus kitus laukinius gyvūnus. Apreiškimų knygos 12 skyriuje mums yra paaiškinama, kad tas žaltys yra šėtonas, kaltintojas, melagis, apgavikas, Dievui priešinga jėga. Iš kitų pranašų mes žinome, kad
Šetonas patiškai buvo šviesos angelas, Dievo kūrinys, Dievo sukurtas angelas, kuris nusigrėžė nuo Dievo. Ir dabar jis ateina čia pas pirmosius žmonės, Adomą ir Jėvą, pas nekaltus Dievo kūrinius. Ir sako, o žaltys buvo sumanesnis už visus kitus laukinius gyvūnus, kuriuos viešpats Dievas buvo padaręs. Ir jis paklausė moters, ar tikrai Dievas sakė, nevalgykite nuo jokio medžio? Moteris atsakė žalčiai, sodo medžio vaisius mes galime valgyti, tik apie vaisių to medžio, kuris sodo viduryje. Dievas sako, nuo jo nevalgysite, nei jį liesite, kad nemirtumėte. Bet žaltys tarė moteriai, jūs tikrai nemirsite? Ne. Dievas gerai žino, kad atsivers jums akis, kai tik jo užvalgysite ir būsite kaip Dievas, žinantis, kas gera ir kas pikta. Ir paskui jūs žinote tą istoriją, moteris pasižiūrėjo į tą vaisių, jis atrodė visai nekaltas, netgi gražus ir galbūt duos tos išminties, apie kurią kalba žaltys ir neįskynėsi, valgė, davė savo vyrui ir tada staiga kažkas jų nekaltume, jų širdyse pasikeitė. Anksčiau jie su Dievu bendravo vedas į vedą, dabar jie pradėjo bijoti Dievo, pradėjo slėptis nuo Dievo. Ir čia yra nuodėmės pasekmė, štai ką daro nuodėmė, jinai mus atskiria nuo Dievo. Jinai iškreipia mumyse Dievo atvaizdą, mes nebenorime, mums Dievas jau nebepažinus, nebesuvokiamas, mes jau nebedrįstam, mes jau pradedame bijoti, norime savo gyvenimus tvarkytis be jo. Štai dėl ko Dievas ir davė šventyklą, kad žmogų vėl supažindinti, koks Dievas iš tikrųjų yra. Kažkaip tai dėka tų simbolių, tuos simbolius panaudoti kaip priešnodį nuodėmiai. Bet kas vyksta prie to medžio? Keletas labai svarbių dalykų. Dievas pasakė, nevalgykite nuo gėrio ir blogo pažinimo medžio, kad nemirtumėte. Velnes sako šiuo atveju, ne, jūs nemirsite. Tai reiškia, kad Dievas, jisai meluoja. Dievas meluoja. Ir ne tik tai, kodėl meluoja, velnes pateikė priežastį, jisai sako, aš dar sykį pasikartosiu, jūs tikrai nemirsite, ne, nes Dievas gerai žino, kad atsivers jums akis, kai tik užvalgysite šito vaisiaus ir jūs būsite kaip Dievas, žinantis, kas gera ir kas pikta. Dievas meluoja žmonėms tam, kad jie negalėtų gauti kažko geresnio. Ir velnes tarėsi, turys, žinas kelią prie to geresnio, jis turi tą slaptą žinojimą. Ir jeigu tu suvalgysi tą vaisių, pasirinksi jo kelią, tu gausi tai, ką velnės siūlo. Amžiną gyvenimą be Dievo. Taigi iššūkis Dievui. Dieve, tu esi melagis. Tu esi melagis, sakydamas, kad be tavęs mes mirsime. Kad be tavęs mes negalime gyventi. Ir žinoma, velnes mesdamas tokį kaltinimą Dievui, jisai metė rimtą kaltinimą ir susijusi su Dievo charakteriu. Kad Dievas iš tikrųjų nėra tas, kuris linki gero mums. Gerą ir gyvenimo pasitenkinimą mes gyvensime tik tais pasitraukę nuo Dievo. Ir žinote, kaip dažnai mes, būtent daug žmonių taip ir galvoja, sakydamas mes, aš manau, kad pasigilinę į savo širdis, jūs atrasite, kad ir savyje turite tokių demoniškų Dievo įvaizdžių, kad Dievas yra tas, kuris atima iš jūsų gyvenimo džiaugsmą. Jis yra tas, kuris sugadina jūsų smagų vakarėlį. Ir velnes, iš kur ateina šitos mintis? Tai yra nuodėmės pasiekmė, tai yra to pasirinkimo pasiekmė, kad mes jau Dievu nebepasitikime. Dievo gerumu mes nebepasitikime. Mes galvojame, kad Dievas slepia nuo mūsų džiaugsmo. Ir nuodėmė yra bandymas atrasti pasitenkinimą be Dievo. Taigi čia mes matome pačioje pradžios knygoje, velnes meta iššūkį Dievui. Dieve, tu esi neteisus, tu esi melagis. Ir aišku, velnes sako, aš esu tas, kuris žinau tiesą, sekite paskui mane. Ir žmogus pasirinko tą kelią, suvalgė nuo gėrio ir blogo pažinimo medžio, ir mes matome, kas prasideda žmonijos istorijoje.
prasideda nesantaikos, karai, pykčiai, susierzinimai, nekantrumai, pavydai ir viskas tai, kas susiję su tuo pasirinkimu. Aš žinau, kad dar aš neatsakau į klausimą, kodėl Jėzui reikėjo mirti, bet noriu, kad pasilaikytume tą įvaizdį, kad nuodėmė yra labai tampriai susijusi su tuo, koks yra Dievas. Nuodėmė siūlo alternatyvą gyvenimo. Dievas siūlo vienokį gyvenimą, nuodėmė sako, ne, gyvenk kitą gyvenimą. Ir vėl jūs matote dvi jėgos, ar ne? Kaip ir Danieliaus knygos 8-7 skyriuje mažasis ragas prieš Dievą eina. Ir atrodo, tos dvi jėgos yra visiškai skirtingos ir jos negali derėti. Bet aš noriu jūs dabar tiesiog lengvesnės, galbūt prie lengvesnės temos arba prie vaizdinės priemonės jūs priartinti ir pasiūlyti jums atsiversti Luko Evangeliją, 15 skyrių. Jėzus labai dažnai žmonės mokė, būdamas šitoje žemėje, palyginimais. Ir aš atsiprašau, jeigu mūsų Giedriaus ir mano šitie susitikimai yra labai tokie teologiški, daug eilučių, daug visokių minčių. Nėra paprastų istorijų, kurios, atrodo, sudėtingus dalykus padarytų paprastesniais. Sunku prilygti Jėzui, bet nesugalvojau geresnio palyginimo, kaip tik tais būdą pasinaudoti paties Jėzaus žodžiais, tam, kad sudėtingas dvasinės mintis perteikti istoriją, su kokia nors istorija. Ir aš skaitau Luko Evangeliją 15 skyrius. Tie, kas turite Biblijas, galite atsiversti, o tie, kas sėdite, nežinau, kokiu būdu, jeigu neturite Biblijos, gaukite ją. Arba tiesiog dabar šiuo metu pasitikėkite tai, kas yra skaitama. Jėzus kalbėjo palyginimą. Vienas žmogus turėjo du sūnus. Kartą jaunesnysis tarė tėvui, eik, atiduok man priklausančio palikimo dalį. Ir tėvas padalino sūnums turtą. Netrukus jaunėlis susiėmęs savo dalį iškeliavo į tolimą šalį. Ten palaidai gyvendamas išeikvojo savo lobį. Kai viską išleido, toje šalyje kilo baisus badas ir jis pradėjo stokoti. Tada nuėjo pas vieną šalies gyventoją ir stojo jam tarnauti. Tasai jį pasiuntė į laukus kiaulių ganyti. Jis geidė prikimšti pilvą bent anksčių jovalo, kurį ėdė kiaulės. Tačiau nei to jam neduodavo. Tada susimastė ir tarė, kiek mano tėvo samdinių apščiai turi duonos, o aš čia mirštu iš bado. Kelsiuosi, eisiu pas tėvą ir sakysiu, tėve, nusidėjau dangui ir tau, nesu vertas vadintis tavo sūnumi, priimk mane bent samdiniu. Jis pasiryžo ir iškeliavo pas tėvą. Tėvas pažino jį iš tolo, labai susigraudino, pribėgo prie jo polį ant kaklų ir pabučiavo. O sūnus prabilo, tėve, nusidėjau dangų ir tau, nebesu vertas vadintis tavo sūnumi. Bet tėvas įsakė tarnams, kuo greičiau atneškite geriausią drabužį, apvilkite jį, užmaukite jam ant piršto žiedą, apaukite kojas, atveskite nupenėtą veršį ir papjaukite, puotaukime ir linksminkimės. Juk šis mano sūnus buvo miręs ir vėl atgyjo, buvo pražuvęs ir atsirado. Ir jie pradėjo linksmintis. Tuomet vyresnysis sūnus buvo laukuose. Eidamas namo ir prisertinęs prie sodybos, jis išgirdo muziką ir šokius. Jis pašaukė tarną ir paklausė, kas čia dedasi. Tas jam atsakė, sugrįžo tavo brolis, tai tėvas liepė papjauti nupenėtą veršį, kad sulaukė jo sveiko. Tada šis supyko ir nenorėjo eiti namo. Tėvas išėjęs pradėjo vadinti jį vidun. O jis atkirto tėvui. Štai jau tiek metų tau tarnauju ir niekada tavo įstatymo neperžengiau. O tu man nei karto nesidavęs nei ožiuko pasilinksminti su draugais. Bet vos tik grįžo šitas, tavo sūnus, prarijęs tavo turtą su kekšėmis, tu tuoj jam papjovė nupenėtą veršį. Tėvas atsakė, vaikeli, tu visuomet su manimi. Ir visa, kas yra mano, yra ir tavo. Bet reikėjo puotauti bei linksmintis, nes tavo brolis buvo miręs ir vėl atgyjo. Jis buvo pražuvęs ir atsirado. Galėjau tą istoriją papasakoti savo žodžiais. Bet šita istorija atskleidžia tai, apie ką šiandien mes kalbame. Buvo du sūnus. Jaunesnysis sūnus paprašė savo tėvo atiduok man priklausančio palikimo dalį. Tai buvo baisinė pagarba toje kultūroje, tai reiškia.
kad jaunėlis sako savo tėvui, laukiu, nesulaukiu, kada tu mirsi ir aš galėsiu gyventi taip, kaip noriu, su tais pinigais, su tais turtais, kurie man priklauso. Jis net nepagalvojo, kad tai ne jo turtai, kad tai tėvo turtai. Bet ar tas žmogus sugebėjo išgyventi, sugebėjo tuos turtus pasilaikyti savo? Biblija sako, kad kai tas jaunėlis sūnus išėjo į pasitraukė nuo tėvo, jisai greitai išeikvojo savo turtus ir šalyje kilo badas. Jisai nesugebėjo to tėvo turto išsaugoti, gyventi su tuo, ką tėvas jam buvo davęs. Ir jo gyvenimas pakrypo visiškai neplanuota kryptimi. Jisai netgi buvo priverstas parduoti save į vergystę, ganyti kiaules, kas žydams tuo metu buvo neįtikėtinas pažeminimas. Bet jam bebendraujant, bebūnant, beganant tas kiaules, sūnus atėjo į pilną protą, jeigu taip galima pasakyti. Jisai pasakė savo, kodėl aš čia esu, geriau aš grįšiu pas tėvą. Pas jį mano tarnai netgi gyvena geriau, o aš juk esu jo sūnus. Ir kada jisai taip pagalvojo, jisai apsisprendė grįžti. Ir Biblija sako, kad tėvas pažino savo sūnų jau iš labai toli. Susigraudino, bėgo, apsikabino, davė bučkį. Užmovė žiedą ant jo pirštų, tai reiškia, atstatė jį pilnai. Jisai vėl tapo sūnumi. Į tai, kas buvo prarasta, viskas buvo sugražinta. Bet aš noriu atkreipti dėmesį šiandien, kalbėdamas kontekste apie Dievo charakterį, vėlgi Dievas duoda palyginimą, bandydamas pavaizduoti tą dvasinę realybę. Šitame palyginime tėvas yra tas tėvas, Dievas, o sūnus yra jo kūriniai. Esame mes. Ir atkreipkite dėmesį, kas vyksta sūnuje, kodėl sūnus nori pasitraukti nuo tėvo. Labai panašus scenarius, kaip ir mes skaitėme pradžios knygoje, yra du keliai. Sūnus pasirenka kelią negyventi su tėvu, šiuo atveju Dievu, ar ne? Jisai pasirenka kelią gyventi taip, kaip jam patinka. Bet jisai nesugeba išsaugoti tų palaimų vienas gyvendamas be tėvo. Bet kada jisai sugrįžta pas tėvą, kada jisai apsisprendžia sugrįžti pas tėvą, kada jisai supranta, kad faktiškai pas tėvą yra geriau. Tėvas maloniau elgiasi su savo tarnais. O jisai yra juk jo sūnus. Dar labiau tėvas jį mylės. Kada žmogus suprato, kada sūnus suprato, koks yra tėvas, koks yra tėvo charakteris, jisai apsisprendė grįžti pas tėvą. Tėvas šiuo atveju, kada sūnui atleido? Ar atleido tada, kada sūnus atėjo, atlygino visą materialinę žalą, atidirbo už visus tos išleistus pinigus ir tik tais tada, kada keletą metų nepriekaištingai tarnavo, tėvas pasakė savo sūnui, taip, dabar tu esi vertas būti mano sūnumi. Tėvas jau seniai buvo atleidęs savo sūnui. Biblija sako, kad jis jau iš toli pažino savo sūnų, net neklausė sūnaus atgailos. Sūnus tik tais įpusėjęs pasakė, tėve, nusidėjau tau ir dangui, esu nevertas, o tėvas net neklauso, ką sako sūnus. Tėvas jau seniai atleido. Aš manau, kad šita istorija, žinoma, dar yra ir vyresnysis sūnus, būtų galima kalbėti apie tai, bet vyresnysis sūnus nors ir buvo su tėvu. Jis irgi turėjo tą požiūrį į tėvą kaip į griežtą tėvą, kuris nenori leisti, kad tu gyventum su pasitenkinimu. Jisai, kaip ir minėjau, nužudo vakarėlį tavo, kurį tu rengi, nes jisai yra tas, kuris neleidžia tau linksmintis ir džiaugtis gyvenimu. Visko, ko jisai nori, kad tu tarnautum, darytum, vykdytum jo valią. Čia vėlgi kitas supratimas ir daug yra žmonių bažnyčioje, krikščionių, kurie turi tokį požiūrį į tėvą. Tiesiog daryk tai, ką jisai liepia. Patinka tau ar nepatinka. Bet toks paklusnumas gimdo maištininkus. Bet šiandien aš noriu susikoncentruoti į tėvo charakterį ir į atgailą. Tėvas jau seniai atleido savo sūnui. Bet sūnui reikėjo suprasti, koks yra tėvas. Sūnaus prote turėjo pasikeisti supratimas ir požiūris į tėvą.
Ne tėvui reikia priimti mūsų atsiprašymą, bet mums reikia priimti tėvo atleidimą. Problema nėra tėve. Ir šiuo atveju, jeigu kalbant apie dvasinę realybę, apie Dievą, problema nėra Dieve. Ne mums savo atgailą reikia pakeisti Dievo nusistatymą. Mums reikia suvokti, koks Dievas yra ir sugrįžti pas jį. Atgaila šiuo atveju nėra Dievo nusistatymo, Dievo požiūrio į mus pakeitimą. Atgaila reiškia pasikeitimą mumyse, supratimo apie Dievą. Ir vėlgi, kad aš kalbu kontekste pradžios knygos, kada velnės atėjo ir pasakė, kad Dievas yra tas, kuris jums meluoja. Tas, kuris nuo jūsų kažką tai slepia. Ir žmogus natūraliai, jeigu taip galvoja, jisai nenori nieko bendro turėti su tuo Dievu. Bet atgaila arba sugrįžimas pas tėvą yra tik tais tada įgyvendinamas, kada mes suprantame, koks iš tikrųjų yra tėvas, koks iš tikrųjų yra Dievas. Aš noriu perskaityti jums dar vieną eilutę iš pranašo Izaijo knygos 44 skyriaus 22 eilutės. Aš vėlgi prisipažinsiu, labai dažnai neskaitau konteksto, nes dėl laiko stokos tie, kas norite ir turite galimybę, galite pasiskaityti daugiau. Bet aš cituoju Izaijo pranašystės 44 skyrių 22 eilutė. Čia yra Dievo kreipimasis į žmonės. Ir Dievas sako, išsklaidysiu tavo nusižengimus kaip debesį, tavo nuodėmės kaip migla. Sugrįžk pas mane, nes tave atpirkau, tave išgelbėjau. Vertimas, kurį aš laikau savo rankose šitoje vietoje, šiek tiek netikslus, nes čia yra paskaita, išsklaidysiu tavo nusižengimus kaip debesį. Originale šita eilutė skamba, išsklaidžiau, būtasis laikas, išsklaidžiau tavo nuodėmės kaip debesį, ateik pas mane. Dievas jau seniai atleido žmogui. Kokias nuodėmės jūs bebūtumėt padarę? Nereikia dabar jų viešai išpažinti. Pagalvokite, kiek jūs esate padarę neteisingų dalykų. Dievas jau atleido jums. Jis jau nebepyksta. Nebelaiko tos taip prieš jūs. Bet mes, mūsų tas paširdies pasikeitimas įsigyvendina tik tais tada, kada mes suprantame, jog Dievas ant mūsų nepyksta ir sugrįžtame pas jį. Mes atgailaujame ne dėl to, kad Dievas mums atleisto, mes atgailaujame dėl to, kad Dievas mums jau atleido. Kaip ir tam jaunėliui, sūnui, reikėjo suprasti, kad su tėvu yra geriau. Ir kada jisai suprato, tada pasikeitė jo santykis su tėvu ir pasikeitė jo gyvenimas. Kaip minėjau, visa ta kova dėl tarp mažojo rago Danieliaus knygoje ir tarp dievų yra susijusi su paties dievo charakteriu. Mes nenorime ateiti pas dievą dėl to, kad nepasitikime juo. Ir mes abejojame jo charakteriu bei jo gera valia mums. Taigi, kodėl? Kodėl Jėzui reikėjo mirti? Čia tokia buvo įžanga, labai galbūt ilga, bet Jėzaus auka įrodo Dievo žodžio teisingumą. Jūs pamenat, kada velnės pasakė Jėvai, jūs nemirsite, kai suvalgysite tą vaisių. Pasirinkimas kito kelio apart Dievo net neša mirties. Ir Jėzus ant kryžiaus parodė, kad pasirinkimas kito kelio atneša mirtį. Biblija sako, kad Jėzus buvo nekaltas, jis nepadarė nei vienos nuodėmės. Kodėl jam reikėjo mirti ant kryžiaus? Jam nereikėjo mirti ant kryžiaus. Nuodėmė, žmonės jį prikalė ant kryžiaus. Jį patys nukryžiavo. Jis nebuvo kaltas. Jėzaus gyvenime tik tais pasirodo, koks yra nuodėmės tikslas. Nuodėmės tikslas yra sunaikinti Dievą. Sugriauti Dievą. Ir Jėzus savo gyvenime parodo, kad nuodėmė atneša mirtį. Mato Evangelijos 26 skyriuje, 27 eilutė, Jėzus, kada kabėjo ant kryžiaus, jisai pasakė, Dieve, Dieve, kodėl tu mane apleidai? Ant kryžiaus
kada Jėzus jau mirtis jo artėjo, jisai pajuto, kad Dievas jį apleidžia. Jisai pajuto, kaip nuodėmės, žmonių nuodėmės atskiria jį nuo tėvo. Ant kryžiaus geriausiai matosi, ką nuodėmė atneša. Ir ar velnės yra teisus, sakydamas, kad ne, jūs nemirsite, jūs tapsite kaip dievai. Nuodėmė mus atskiria nuo Dievo ir galų gale nuodėmė atneša mirti. Jėzui nereikėjo mirti, kad mums atleistų. Dievas mums būtų atleidęs ir taip. Bet suprantat, mes nenorėtume grįžti pas tėvą, jeigu nesuprantame, koks yra jo charakteris. Ant kryžiaus Dievas parodo, kad velnės, kuris kalbėjo, kad jūs nemirsite, rinkitės kelią tokį, koks jums patinka, su Dievu galite ir negyventi. Ant kryžiaus Kristus parodo, kad pasirinkimas kito kelio atneša mirti. Kad faktiškai Dievas yra teisus, velnė šitoje vietoje yra melagis ir melo tėvas. Laiške romiečiams apaštalas Paulius antrame skyriuje, ketvirtoje eilutėje, rašo tokius žodžius. Antras skyrius, ketvirta eilutė. Kaip drįsti niekinti jo, tai yra Dievo gerumo, pakantumo ir kantrumo lobius, nesuprasdamas, kad Dievo gerumas skatina tave atsiversti. Mus atgailauti, keisti savo gyvenimą, sugrįžti pas Dievą, skatina ne bausmė, kurią mes gausime už savo nuodėmes, bet kada mes suprantame, koks yra Dievo charakteris, kada mes pamatome, kad su juo yra geriau, kad jis yra mylintis, jisai paima mūsų naštas ir šitoje gyvenimo krosnyje padeda mums kažkaip tai išgyventi, vesdamas į gyvenimo pasitenkinimą, vesdamas į tą kitą, penktą karalystę, jeigu taip galima pasakyti. Tada mes norime sugrįžti pas jį, norime būti kartu su juo. Taigi, kodėl Jėzui privalu buvo mirti? Jam nebuvo privalu mirti. Bet kitais būdas nebuvo kito būdo, kaip mums parodyti, kad Dievas yra teisingas, Dievas yra mylintis. Ir ant kryžiaus pasirodo, kad Dievas buvo pasiruošęs netgi eiti iki mirties, kad kažkaip tai prisibelsti iki mūsų širdžių, kad kažkaip tai pralaužti tas nuodėmės užtvaras ir parodyti save tokį, koks jisai iš tikrųjų yra. Dievas galėjo mums pasakyti pamokslą, galėjo atsiųsti, nežinau, įstatymų rinkinį, bet Dievas pasirinko Jėzaus asmenyje pats ateiti į šitą žemę, parodyti savo meilę, gydydamas, mokydamas žmonės, prikeldamas iš numirusių, atleisdamas žmonėms nuodėmes ir netgi iki kryžiaus mirties rodydamas savo meilę savo kūriniams. Ir kada žmonės tai supranta, ta auka tampa priemonė, būdu žmonėms sugrįžti pas Dievą. Ir tas sugrįžimas pas Dievą reiškia jūsų išgelbėjimą, išsigelbėjimą. Dievas prisiima atsakomybę už tai, kas vyksta visatoje. Dievas leido atsirasti nuodėmiai. Daugelis žmonių sako, gerai, tai kam ta, kodėl Dievas leido nuodėmiai atsirasti? Kodėl Dievas leido Luciferiui, velniui nusidėti? Juk galėjo, matydamas, kad velnio širdyje užgimsta nuodėmė, jį sunaikinti. Arba akimirksniu pakeisti jo širdį. Arba akimirksniu pakeisti jį kitu angelu, kuris niekada nenusidėtų. Arba tiesiog užprogramuoti visą kūriniją, tokia programa, kuri net neleistų žmonėms rinktis ir visiems visai kūriniai rinktis visai kito kelio. Tiesiog visą laiką garbinkime Dievą. Bet Dievas leido žmonėms gyventi su pasirinkimu. Kaip jūs norite pasirinkti? Ir Dievas leido, kad velnės nusigręžtų nuo jo, suvedžiotų žmoniją ir tiek skausmo suteiktų žmonijai. Dievas kaip valdovas jisai leido, jis prisijama atsakomybę. Ir Dievas pasakė Jėvai ir Adomui, nesirinkit šito kelio, nevalgykit šito vaisiaus, nes jūs mirsit. Jie pasirinko tą kelią. Bet Dievas prisijama atsakomybę ir ne žmonėms leido mirti. Jisai pats nusprendė prisimti atsakomybę ir numirti, tam, kad mes turėtume galimybę gyventi. Ir vėlgi mes stovome prie dviejų pasirinkimų. Ką mes rinksimės? Gyvybės medį ar gėrio ir blogio pažinimo medį? Jeigu mes renkamės gėrio ir blogio pažinimo medį, vadinasi, mes atmetame Dievo malonę, tai, ką Dievo siūlo, ir užsispyrusiai gyvenam taip, kaip mums patinka, Dievą nepakviesdami į savo gyvenimus.
Mes taip pat stovime ir prie gyvybės medžio. Ir Dievas siūlo, valgyk šitą medį. Tau nereikia mirti. Tau nereikia eiti į amžiną pražūtį. Bus penktoji karalystė anot Danieliaus pranašysčių. Amžina karalystė. Ją paveldės teisėjai, ją paveldės Dievo vaikai. Imk, valgyk šitą vaisių. Pasirink mane ir galėsi gyventi ir mėgautis amžinai. Ir pasirinkimas nuo mūsų. Danieliaus knyga labai tai gerai parodo, kad mes turime rinktis pagal savo supratimą. Dievas mus sukūrė su noru kažką tai garbinti. Jeigu negarbinsim Dievo, mes garbinsim kažką. Garbinsim grožį, garbinsim daiktus, garbinsim pinigus, garbinsim save, garbinsim gamtą, bet ką išskyrus Dievą. Kodėl nepradėjus garbinti Dievo taip, kaip jisai save atskleidžia Biblijoje? Biblija parodo, kad Dievas yra teisingas ir Dievas yra mylintis. Ant kryžiaus mes matome visą tai. Teisingumas reikalavo mirties ir Dievas pasirinko mirti pats. Ant kryžiaus mes matome taip pat ir meilę, kad Dievas eina iki pat mirties, rodamas meilę savo kūriniams. Jis nori būti šalia jų ir suteikti bet kokią galimybę, jeigu tai yra įmanoma jiems pasirinkti gyvybę. Aš noriu valgyti nuo to gyvybės medžio. Pasirinkimas mums visiems. Ir tegul Dievas laimina kiekvieną, kas nuoširdžiai trokšta gyventi su Dievu, kas ieško tos tiesos, ieško to gyvenimo pasitenkinimo. Ir aš meldžiuosi, kad Dievas duotų mums išminties ir drąsos pasirinkti teisingai. Būkit palaiminti.